Tai ką, sveiki, kas prisijungė, tai šiandien esu pas Jevgenijų Černyšą, ofise labas, labai smagu, kad pasikvietė iš tikrųjų. Taip, sekundė. Tokie atrašyti, kam tau reikia ir... Taip. Kaip tau sekasi, kokia tau šiandien nuotaika, kaip tu jautiesi aplamai, kaip tavo emocija šiandien? Gera linksma, va tu atėjai, bus, manau, įdomus labai video, interviu. Man patiko, aš nesakau, aš nežiūriu savo interviu, tiesiog, nu, nežinau, nesu tas toks, gal iš dalies nėra gyvenimo tikslas, bet interviu, antras dalykas nėra labai laiko. Bet pažiūrėjau, su tavim patiko, žinai, patiko, kažkaip tikrai patiko, pažiūrėjau, net pakomentavau, aš praktiškai niekada nekomentuoju, žinai, video. Tai super, tai tikiuosi, bus irgi įdomu. Ir be abejo visiems jums, kas mus žiūri. Taip, tu biškai gal arčiau ateik, čia mes tai draugiškai arčiau, nes jo, gerai, good. Ok, faina. Jevgenijau, iš tikrųjų šiandien aš noriu pakalbėti tą tokią tematiką verslo, iš tikrųjų, nes man jinai yra aktuali, tau irgi yra aktuali, susijusi labai stipriai su tavo gyvenimu. Gal pradėm nuo tavo tokios istorijos, kada tu pradėjai verslumu užsiminėti, vat kada buvo tas buvo toks pirmas žingsnis į tą verslą, iš tikrųjų labai įdomu? Aš net pradėjau rašinėti pinigų mano veiklų. Kad papasakot apie savo veiklas, nu, kaip aš pirmus pinigus uždirbinėjau. Ir mano YouTube kanale galima rasti. Aš dabar rašiau, man atrodo, 18 veiklų, bet bus 50. Tai yra verslų, darbų, ką aš keičiau. Nu, ką keičiau, kaip darai. Tai pirmas buvo 17 metų, kažkokiais būdais. Ne, buvo pirmini, tai pastėti dirbau. Tai buvo Kaune, tai buvo taksiparkas ir buvo padangų restauracija tokia. Nu, ten nu, sąlygos baisios, bet man patiko, nes aš dirbau. Ir gaudavo ten už padangą, už kažką, ką aš ten pradėjau daryti, nešiuoti ir taip toliau, ten, sakykime, kažkiek tų rublių. Ir tai be abejo suformavo tokį teisingą tokį, žinai, modelį gyvenimo, kad aš galiu stengtis daryti kažką ir gauti už tai atlygį. Ir tai be abejo man padėjo tolimesniam gyvenime, nes kaip būna dažnai, nu, tiesiog daug pinigų, ne už ką. Nu, tarkim, tu nieko nepadarai, bet tu gauni pinigų, žinai, iš tėvų. Ir paskui tu galvoji, kad pasaulis tau irgi duos. Ar pasaulis neduoda, sakys, padaryk kažką dėl manęs. Ir tada sakai, kaip jokio savo tėvai gydavo, ne? Ar tai močiutė, ar kažkas, o... Ir vat pirmas toks buvo juodas darbas, tiesiog sąlygos nerealios, tėtis dirbo dviejose darbuose, nes trys vaikai, aš brolius sesę turiu. Tai vat buvo pirma pažintis tokia. Kiek veiklų vienu metu yra tekę valdyti realiai, nes daugumas įdomu, nu vat aš verslą statau, bet aš man atrodo, kad vienu metu esi turėjęs daugiau negu vieną verslą ir valdęs realiai. Taip. Nu, buvo, aš galiu sakyti taip, aš visą laiką multitaskingą, žinai, multi ir turbūt dažniausia iš... turbūt iš viso tai, ką aš dariau, tai turbūt kokie maždaug 70-80% visada buvo ne viena veikla. Okay. Aš dirbau savo gyvenime samdomą darbą maždaug apie 3 metus tik tai, bendrų skaičių, maždaug tik apie 3 metus, kur aš eidavau darbą ir gaudavau atlyginimą galę mėnesį. Bet ar multitaskinimas jisai nepakenkdavo tam tikrų verslų kokybei, produktyvumui? O, tai čia tokia labai tėma. Čia, žinok, tokie atsakymai bus gilus, čia draugai, jūs gaudykite, nes čia yra esmė, kaip jūs galite iš tikrųjų uždirbti pinigų. Mes skiriamės. Ir yra žmonės tokie kaip specialistai. Nu, aš tu irgi tos testus, kurių darau, kur galima identifikuoti save, kas yra tau geriau. Kas, nu, jeigu tu vyras, tai tau geriau realizuoti save kaip vyrą. Nu, logiškai. Taip. O ne bandyti realizuoti save kaip moterį. Dar atvirkščiai. Nu, akivaizdu, sakykime, ne? Triušiukas, zuikutis, tigriukas ten. Ir specialistas, tas, kuris dirba tik vieną darbą, jam yra tik tai taip geriau ir jis tik tai ten gali būti kokybiškas, ne, sakykime. Bet yra žmonių, kurie va, tokie multi, ne, kurie gali turėti 10 tokių žmonių kaip vadovų ir juos, nu, sakykime, prižiūrėti, kontroliuoti, motyvuoti, visus tos dalykus daryti ir jie turės 10 įmonių. Nes tu negali būti 10 įmonių direktorių. Nu, kaip tu gali? Nes nu, vadovas direktorius turi dirbti tenai, daryti viską, ką gali, galvoti kaip apie tai. Todėl čia biškai galbūt aš toks į kūrybą, į... Nu, kiti sako, kaip savininkas verslo, žinai, tu jį sukūrei, suformuluoji komandą ir dirba komandą. Taip. Vat įdomu, man labai pat pasakėjai, daug komandų iš tikrųjų prisideda prie verslo, va to, nu, realiai viskas yra, jeigu tu komandą turi gerą, realiai tavo verslas ir gali eiti, ar pavyzdžiui, taip. Yra toks momentas, kad... Nu, pavyzdžiui, tu pradėdavai verslą ir kaip tu pradėdavai tą komandą formuoti, nes daugumai įsivaizdavo, nu, va, aš ją pradėdu, aš turiu tą daryti, turiu mokesčius mokėti. Ne taip, kaip dabar galvoja jaunimas. Ne taip. Dabar jaunimas galvoja taip, man reikia bakių ir tada aš jau pavarysiu. Tai galiu sakyti, jūs iškart ne verslininkai. Nes verslininkui, versliam žmogui nereikia bakių. Jis sukasi iš to, kas yra. O tas, kuris sako, nu, man duotų ten, žinai, 100 000, aš atidaryčiau batų parduotuvę, pavyzdžiui, ir va tada, žinai, aš turiu gerą idėją ten ir aš pardavinėsiu. Tai sukis, surask jos, o neprašyk išmaldos. Ir tarp kitko dabar tik startuoliai gana, kur tos startupai visi, ne, kur duoda pinigus, aš manau, kad gadina jaunimą ir žmonės. Gadina.
gerai, aišku, aš nekalbu visus. Yra normalus žmonės, kurie suko tą versą, daro, jiems trūksta tokių išimą kitą rinką arba kažkokių investicijų, ne, būna. Bet pačiu pradžiu, kai gauna žaidėją, nu, tai paskui ir trolina taip, kas sako, gavo pinigų, Ferrari nusipirko, ofisus namavo, ten viskas gražu, bananai, tie parkas, čia siena, bet niekas nedirba. Ir bankrotoja, todėl tai irgi viena iš tokių, kad tie startuoliai ir taip, tų pinigų, kiek jų dabar yra pasaulyje, kiek yra fondų, ne, investicinių, kažkodėl tai procentas bankrotuojančių pirmų verslų nesumažėjo. O yra žinios, yra mokymai, yra daug ko, o vis tiek yra praktiškai 100% subankrotuoja. Pirmas verslas, kurį žmogų daro, tai kaip? Tai reiškia, nei pinigai padeda niekas, reiškia, reikia žinių, kaip įvystyti ir tu gali išaukti visą laiką į viršų, tiesiog garantuotai padarysi. Su kiais didžiausiais realiai failai susidūrė ir retai pasako, iš tikrųjų, aš noriu, kad žmonės išgirstų realiai verslė, kokių failų būna, nes tu galvoji, ai, nu tai daug, čia visiems sekas ir taip toliau, bet aš tikiu, kad praėjus tiek verslų tikrai buvo tų nesėkmių ir šūdų, kur reikėjo krapštytis. Taip, aš manau, kad standartiniai, žinok, aš tokio naujo nepas... Nu, kaip naujo, gal kažkam naujo. Nu, žinai, kaip tu jaunas esi, tu neturi patirties. Taip. Reiškia, tu turi tik įsivaizdavimą. Kadangi mano laikais, kai man buvo 15, tai čia buvo ten 80-90 metai, visi tie Mercedes ir taip toliau, nu žinai, visi banditizmas visas. Ir gaunasi taip, kad, nu, o kaip mokintis, kaip daromas verslas? Matai, kad privatizuoja, vagia, atima ten žulikai, ten tokie, nu kaip jį daryti, tu nežinai. Taip. Tu neįni mokintis ten pas, nežinau, pas kažkokius tai profesionalius, užsienis buvo uždarytas, YouTube'o nebuvo, Facebook'o nebuvo, ten Google gal nebuvo, ne, tokio kaip interneto nebuvo, ir ką daryti, tu ką darai, tu žiūri, kaip kiti maždaug daro, žiūri kioskas, arba žiūri ten maistą kažkas nuperka, Lenkiją atveža ir parduoda, nu ir tu bandai tai daryti, ir aišku, visas klaidas padariau, kokias galima, visas kokias galima klaidas, dar pasakyti, kokia kirtinė, nu kirtinė bazinė geriau, aš pasakysiu atvirkščiai, kad neklausyt tų tokių istorijų, kurias linksma. Klausyti fainai. Geriau pažiūrėti, ko reikia. Tai pirmas dalykas, reikia suprasti, kad pinigų jokiam verslui nereikia, nes tu turi padaryti vieną pardavimą. Paprastą pardavimą, o tai idėja. Noriu batais prikiauti, gerai, nupirk batus, nu ten 20-100 porų, parduokis per ten skelbiu, tai per Facebook'ą, per kažkur. Prasuk ciklą, ratą. Ir tu suprasti tą verslo modelis, ar jis veiksmingas. Tada, jeigu jis veiksmingas, tada tu renki komandą. Va, komandai išrinkti irgi yra įgūdžių reikia, nes, nu, žinai, visi ten CV parašys gražų, aš čia super, super, žinai, nu, irgi reikia mokėti atrinkti. Tai toliau renki komandą. Ir su ta komanda tu sprendi visas problemas ir situacijas kiekvieną dieną, kaip tą verslą užauginti. Ir čia susiduriu su daug ko, meloja, nedirba, gaudinėja, žmonės sako vieną, daro kitą. Neprisiderinė prie rinkos pokyčių, pardavimai mažesni negu pelna, žinai, ir taip toliau, nu visos įmanomos klaidos, bet dabar tai ką nedaryti, daryti, bet reikia tada nueiti mokintis pas to žmonės, kurie realiai sukūrė ir jie dar mokina tai ir viskas, verslas yra kaip automobilis, jie visi veikia vienodai. Ok, iš tikrųjų sutinku su tavim, bet žinai, dar vienas toks dalykas išeina, tai ką aš dabar čia turiu mokintis, turiu investuoti save, tenais investuoti žinias, žinai, va tas yra momentas, nes jis susidūrė su tuo, kad žmonės kartais nenori ir gaili tos investicijos į save, iš tikrųjų, ir aš nesuprantu, vat kodėl yra, pavyzdžiui, aš realiai savo niekada, kur pinigų negaliu, tai knygoms, aš visas knygas pasiemu, kad tose srityse, kur aš noriu informacijos, aš negaliu. Pavyzdžiui, tose tiems patiems seminarams, taip. Jeigu man tikrai to reikia, aš irgi pasiemu ir vat mokymams. Nu ir dar dažnai būna, dažnai aš dabar išmokau tokio tam tikro meno, kaip prie mentorių prieiti tam tikrų, kad jie mane tiesiog mokintų už tai, kad aš kažką jiems gero suteiksiu, bet jie mane tiesiog pamokins. Bet žmonės, ne, tai nėra galimybių, man per brangu, aš negaliu to, bet visi nori turėti daug šaibų, visi nori statyti verslus, visi nori nedirbti samdomo darbo, visi nori būti laimingi, visi nori keliauti. Tai gal nenori? Tai gal nenori? Galbūt. Jeigu tik šneka, nes jeigu pasakysi, kad nenori būti laimingas, tai tu net nepritapsi prie, turi sakyti, tu nori kažką, daip, bet reikia žiūrėti, va čia irgi viena, iš ką reikia suprasti, iš vis bet kur, nebūtinai versle, gyvenime, reikia žiūrėti ne ką žmogus šneka, o ką jis daro. Jeigu sako, aš labai noriu būti stiprus ten ir koks energingas, bet niekada nesportavo arba ten nelavino savo kūną. Arba aš noriu būti labai turtingas, bet tu supranti, kad knygų neskaito, ten YouTube'o nežiūri, nelavina, nesimokina, yra užsispyręs, bukas, nekeičia nuomonės, kas verslė tai yra gyvas organizmas, taip santykiuose, visur taip pat. Tai tu supranti, kad nėra galimybių ir iš tikrųjų, tai neaišku, kad žmogus negali ateityje, bet dabar tu matai, tu nu, neprimsi darbą, neprimsi komandą, tu su juo net nebendrausi, galbūt nes jisai savo užsidaręs dėžutį sėdi. Ne, ir viskas, ir savo tiesose, todėl, žinai, norisi tokį gerą instrumentą duoti, žinai, yra du tipai, kaip
kaip žmogus pasiekia savo tikslą. Žiūrėk, yra žmonių, pavyzdžiui, žmogus uždirba 700 eurų. Taip. Nu, toks standartinis, ne kažkoks atlyginimas Lietuvoje. Vienas tipas žmonių keičia save tam, kad išgyventų už 700 eurų. Kitas tipas žmogaus stengiasi susidirbti 7000. Tai yra, jisai keičiasi ne dėl aplinkybių, o keičia aplinkybės pagal save. Ir va, tai yra du tipai. Ir visi, kas mus žiūri, turi nuspręsti, tarkim, kuria, koks tipas aš. Ir čia turi būti aišku, nėra tas blogas, tas geras. Nėra. Tiesiog tai yra skirtumas. Žmogus nesupranta šito giliai. Čia giliai reikia kapstyti. Nu, kas aš toksai, kaip man geriau. Kaip man geriau. Man geriau, kad 1000, bet ramiai. Viskas. Man ramiai. Aš pataupysiu kelionę ir taip toliau. Bet čia, nu, čia nėra streso. Daugiau laimės. Sėkmė ir laimė yra du skirtingi dalykai. Taip. Čia faktas, kad nori būti laimingas. Būk su vaikais, vaikščiok parke, ne? Nekelsiu didelių iššūkių. Nesipareigok, ten nerizikok, neinvestok. Iš tikrųjų, nu gyvenk ir tu iš tikrųjų daugiau laimingas. Nu skursis tu ten, žinai, politikai, ten valdžia kažką, nu okei, nu bet tai čia. O dabar, jeigu nori visą laiką pajus stresą, tai susikurk verslą. Ir tu kiekvieną dieną atsikeli žyto ir telefoną pasiimi ir ten krūva problemų. Ir tu gal sakai, kaip fainai, spręsim. O, reiškia, tavo verslas. Viskas. Bet irgi pasakyti, kad ne kiekvienas gali būti verslininku. Kiekvienas. Bet jeigu tave 30 metų formavo, kaip sakykime, tą žmogų, kurį aplinkybės priverčia keistis, jam reikės dabar 10 metų save keisti į kitą. Ar verta? Nu kam? Taip pat ir kitas, mane, pavyzdžiui, atviršiai. Bet momentas, žinai, man rodos dar, kas yra su žmonėmis, kurie nori statyti verslą, jie negali va to peržengti tokio. Šią dieną aš uždirbu 500 eurų ir taip, kai visi sako, va, čia verslo pradedu statyti ir galiu 2000 uždirbti. Žinai, tas barjeras, taip. 500 eurų, kaip daugti iki 2, nes žmonės, kad mano, aš nesu pakankamai kažkoks geras, kad uždirbčiau 2000, nes šią dieną mano vertė yra apibūdinta tik 500 eurų. Taip. Labai stiprus šitas momentas yra pas žmonės. Matai, kaip yra, tie momentai bus. 2000, 5000, 10, 100, milijonas, kiekvieną kartą reikia laužyti lubas. Reikia atrasti savo asmeninės transformacinės technologijas, apie savo asmeniškai, kaip laužyti tas barjeros. Nes jie visi turi, visi šneka ir milijardieriai visi sako, pastovi atsiduriu. Nes ta, kad tu durai vienam sluoksnį, tokiam, 500 eurų, tai yra tam tikra tokia plotmija. Tu nieko iš to, kad tu darai, nedarysi kai 2000. Bet darysi kažką visiškai, visiškai kito. Ne? Nu, sakykime, jeigu tu esi kasininkas parduotuvė, tu darai tai. Jeigu tu salės darbuotojas, imam kokią Maxim ar ten IKEA, ne, Norfa, po to tu esi koks nors, pavyzdžiui, ten parduotuvės direktorius, paskui tu regiono vadovas, paskui tu Lietuvos, Pabalčio arba ten pasaulio. Viskas. Okei, šitas momentas yra be galo svarbus. Kaip tu viską spėjai, realiai? Realiai, va tiek turi verslų, veiklų. Kokia yra va tavo tokia kaip formulė galbūt? Galbūt turi kažkokį metodiką, pagal kurią tu viską kuri, kad tu viską spėjai. Nu, žinok, man labai keista metodika, bet čia irgi būkite atsargus, kas žiūrėt mus dabar, nes jinai gali jums netikti. Yra daug žmonių, kurie sėkmingi, dideli ir turtingi, ne, jie ten pasakoja, kad reikia rašytis planus. Įtikinėja kitus, kad būtinai ten reikia viską dieną, ten kiti ten kiekvieną rytą dieną planuoja, kiti kalendorių ten, nu, ko tik nenaudoja, aš visą tai bandžiau. Ir aš, man tai nieko, nu, mane davė pliusų jokio, žinai, ir man tas klausimas duodo tokio, kaip tu spėjai. Aš sakau, aš negaliu pamiršti, ką man reikia padaryti. Tiesiog aš negaliu pamiršti. Mano tokios smegenys, jos taip greit apdoroja informaciją, kad, nu, aš kaip aš galiu pamiršti? Nu, man aš nesuprantu. Nu, kaip dantys valyti? Aš negaliu. Oi, neįrašiau planą ir pamiršau. Nu, man ne, tiesiog aš bandžiau rašyti, bet aš žinau, aš prisimenu, aš nustojau rašyti ir man jokio skirtumo. Bet čia vėl man, nes man tai patinka, mane tai veža, aš jaučiu didžiulio atsakomybę už daugybę žmonių, kurie padirba pas mane ir pas su manim, ir už kurios mes rūpinamės ir visą tai. Nu kaip aš galiu pamiršti? Nu čia kaip žinai, vaikus turi pamiršti, atvežti darželį. Nu kaip pavyzdį, nu nežinau, gal kiti pamiršta, gal iki kalendorių sustatyti, nu bet nu negali, ne, nu aš negaliu pavyzdžiui. Pasakysiu kodėl. Pas mane tokia susiformavo toks modelis gyvenime, kad jeigu nepadarytas darbas, mane greužia. Nepadarytas. Aš nesugybu nustumti. Žinai, kiti būna, nu vakare, rytoj, kitą savaitę. O mane eda. Ir aš supratau, kad man nusiraminti ir gerai jausis, man reikia ko greičiau viską padaryti. Ir paskui aš išgirdau pas keletą tokių irgi didelių žmonių, žinai, kad sako, mano tikslas, nu, milijardierius daug kompanijų turi, sako, mano tikslas, ko greičiau to nedaryti, ką aš pradėjau. Žiūrėk, kaip įdomi skamba. Ašgi sukuriu kažką. Ir ko greičiau deleguoti kitiems ir nedaryti man, nes aš galiu daryti kažką kito. Tai va, aš taip pat su darbais darau, man ko greičiau užbaigti, mane paranoja, greit rašom, va dabar šiandien, davai šiandien, viskas, užbaigim viskas. Nes jeigu pas mus būtų numatytas ten po mėnesio, pavyzdžiui, interviu, ne, nu, tai man mėnesį mane tai kankina.
Nu, ašgi žinau, tai nepamirštu, kad pas ne, ir pas ne kiekvieną dieną tai sukasi. Svizduoju kaip plokštelė. Bet čia aš toksai. Aš ne, šiai dienai labai pradėjau gilinti, žinai, su tokiu vienu mentoriu dirbu ir jisai tenais apie vertybės labai stipriai kalba. Apie vertybių sistemą, žinai, realiai kaip yra sudėlioti tavo vertybių sistemą, žinai, pagal tai, žinai, tu gali tikslus keltis ir realiai taip įvykdyti. Tai aš taip dabar matau, kad realiai tau versas arba tie darbai, žinai, tokie yra kaip labai stipri vertybė gyvenime ir realiai tu negali užmiršti. Man svarbu. Nu tau va, tau svarbu, nes nu, tavo vertybė, žinai, yra pastatyti, žinai, antra, kaip jau biškį ten pažiūrėjau, tai tau antra vertybė, žinai, yra mokymas, kleis kažką gerą žinią, mokyti žmonės, padėti jiems kažkokią pagalbą. Ir tau tai yra svarbu ir tu niekada užmiesi, rytoj man reikia į seminarą, žinai, ne, žinok, reikia užsiražinėti, tu jau gyveni, tu jau dėdi mintis, ką tu perteiksi tiem žmonėm, žinai, taip pat, žinai. O kaip manai, dėl ko taip yra? Dėl ko? Aš manau, kad dėl to, nu kaip aš dabar gilinuosi į tą vertybių sistemą, tai realiai mūsų vertybės iš kur atėna iš to, kad tam tikro trūkumo, ko mes neturėjome, dabar realiai norim. Pavyzdžiui, pas mane yra santykiai, kodėl man santykiai yra be galo dabar svarbu, nes aš realiai kaip ir motinos neturėjau šalia, žinai, vaikystėje, dabar man labai reikia, žinai, meilės, tos šilmo, žinai, nu jo, man kompensacija lygiai, taip pat dėl to labai aukštai mano vertybė yra, žinai, jeigu aš uždirbu pinigų, tai labai dažnai į finansus nueina, žinai, nes tenais man yra svarbu, aš ten verdu. O kai kuriems žmonėms, žinai, versas, jie visada versas, nes finansai galbūt jie praeitį, nu, tašme vaikysime. Koli būt, jo. Trūkumą, nu, čia psichologija tokia, kad atsieit, mes norim visi to, ko mums trūksta. Vieniem trūksta pinigų, kitiem trūksta meilės, kitiem trūksta ten dar kažko, kitam dėmesio, kitam populiarumo. Nu, taip, bet manau, kad čia šiek tiek, manau, kad šitie dalykai nelabai padeda. Žinai, nes juos suprasti ir žinot reikia, bet su jais tu nieko gyvenime daugiau nepasieksis. Suprantai, suvokiai, supratai, okei, ir ką. Žinai, turi būti visur kažkokia tokia metodologija. Mes dabar kalbėjom grįžtant prie tų reikalų, ne, kodėl aš nesirašau. Esmė tokia, kad nors aš norėjau tai paklausti, kodėl? Žinai, kodėl? Nes aš nedarau tų darbų, kurias man nepatinka. Nu va, va. A kas man patinka, tai kaip, man kaifas. Man kaifas čia sėdėti, man kaifas ir atsikelt, paskaityti problemas visokias, man spręsti jas. O, Evgenijau, kas atsitiko? Okei, atlikiu, kas, duokit man, išspręsiu. Man kaifas tai, skrys, kažkur važiuoja, daryti, pristatinėti, ten visokių bendrauti, žmonių nėra visiškai jokių ribų, nes man malonu, aš ilgai kūriu tokį gyvenimą. Reiškia, atitinka manu, kam man, aš manau, kad planas turbūt dažniausiai dėl to, kad tai yra pareiga, tai yra tu turi padaryti, tu ne faktas, kad nori. Ir dėl to daug verslininkų sako, kad verslas, nu, tas turtas, sėkmė, nėra to lygų laimiai. Jeigu nori būti laimingas, reikia visiškai, nu, ne visiškai, bet daug kitų dalykų, negu versle, nes esi pareigos, atsakomybės. Bet aš manau, tai yra problema tame, kad tas žmogus nėra sukurtas tam, ką daro, ir tai, ką jis daro, jam nepatinka. Ir todėl jis nesijaučia laimingas. Supranti? Čia giluminis irgi niuansas. Ir todėl, ką man prisiminti kažką, ką aš noriu tą padaryti, žinai, nu noriu, nu kaip aš galiu pamiršti, ką noriu, tu gali pamiršti valgyti ten, dar kažką. Nu, tu negali, nes tu tau reikia, o kai kažkas tau nepatinka, tu ką darai? Nu, okei, motyvacijos reikia, ne? To reikia, ir aš sakau, pirmiausia, reikia gilintis į save, koks tavo psichotipas, kokie tavo pašaukimai, talentai, koks tu esi žmogus, kas tave suformavo, ir tada ieškoti savo pritaikymą šiame gyvenime. Pas mus ne taip daro, pas mus ateina, jungia protą, aš noriu būti verslininku, aš gyvi vyras. Ir ką? Nu, kodėl? Nes tu sugalvoji, bet jeigu tu nesi toks, tu kenti. Viskas. Taip, žinok, labai yra momentų ir aš kaip pamatau, kiek žmonių daro tai, kas jiems nepatinka, bet reikia, žinai, bet reikia, nes neturiu kitos išeities. Ir va, žiūrėk, va, yra tas toks momentas. Kaip dabar čia geriau suformuoti tą klausimą, bet žmonės dažniausiai kenčia ir sako, aš negaliu ten pradėti savo veiklų, ten taip toliau, nes aš, pavyzdžiui, pirmas atmasas, aš neturiu laiko, antras neturiu išteklių, trečias, aš turiu vaikų, paskolų, vėlai, senas išsilavinimas Lietuvoje, Prienuose gyvenu, ne tas laikas, jo, momentas. Ką tu tokiems žmonėms pasakytum? Kaip sako mano mokytojas, sako, jeigu ateina žmogus pas mane ir sako, man daryti verslą ar ne, aš sakau jam visada ne. Jis sako, kodėl? Sako, jeigu tu norėtum padaryti, tu jų būtum padaręs. Mes visada darom, ką norim. Ir jeigu kažkas skundžiasi ir sako, aš taip nenorėčiau gyventi, bet jis gyvena, jis nori taip gyventi. Čia giliai. Čia ne taip, kad per protą, nu per protą, kaip tu atsakysi, žmogus ten kokį jaučia nepertiklių, žinai, tu sakai, tu taip nori gyventi, sakai, tu ką, jis nukėduos. Bet pasamoningai vidu tau yra gerai, tu kenti, tave gaili, jo, pas tai maži iššūkiai. Nes kaip kiti jį bijo didelių pinigų, kaip pasimnės kalbėjom, bijo ir sėkmės, ir nesėkmės, ir tokį tarpį, tai tu bent vieną nebijok, žinai. Tai va čia todėl, gal skaudu, gal nemalonu tai pripažinti, bet iš tikrųjų taip yra. Aš negaliu nedaryti, aš negaliu nekurti, aš negaliu neveikti, aš negaliu nerizikuoti, neinvestuoti, nekeliauti, nebandyti naujo, ne...
nekeis save, aš tiesiog negaliu, aš nesu ypatingas. Tiesiog man yra geriau ir lengviau gyventi, mažiau stresu gyventi strese va tokiam, nu kaip kitam atrodo, negu ramiai. Nu aš girčiu nieko nedaryti, žodžiu, Prancūzija, čia kažkas tai vyksta to mano visose veiklose, man užtenka, aš reikalavimus savo nekeliu, gyvenu ten už kokios ten kažkokią tai ten tą sumą, žinai, ten už pitakėlį ir viskas. Galiu, bet aš po mėnesio man bus depresija. Mane kas žino, mane jau kas mano komanda žino šitą, sako, nu tu negali tai. Žinai, toj padarysim, čia tu neįmanoma, tu kanos prisigalvosi. Ir aš ilgai taikiuosi su tom, aš galvoju, kažkas su mėnė negerai. Nu aš galvoju, negerai, kiti, žinai, nu, būna aplinkoji, kad žmonės sako, nu ką tu šakinėjai? Nu ko tu visą laiką, tau viskas negerai? Nu nusiraimi, man visi sakydavo, aš galvoju, dieve mano, kas man yra, aš bandau nusiraminti, susiras darbą. Ten antrą pusę, pavyzdžiui, sako, nu tai kokio galima. Okei, aš einu dirbti. Man depresija, aš noriu gerti. Nu kaip, kaip, nu viskas. Pranti? Bet čia aš. Ir ar pasakyti, lengva daryti tai, formuoti save, žinai? Ne, sunku, bet man yra lengviau negu dirbti, tarkim, kažkur. Nu kažkur. Viskas. Tai nereiškia, kad dabar kiekvieną dieną, žinai, orgazmą, žinai, dvasinį, žinai. Atsikeli ir va, ne, nu aišku, yra visokių dalykų. Man aš šūdų visą. Tu aišku, nu tai kaip, nu tai kad gyveni realiam pasaulį, visko kai atsitinka. Ok. Gal galėtum duoti, vat, kas žiūri realiai kažkokią realiai metodiką, pavyzdžiui, nori žmogus verslą statyti, nu bet biškiai kankinasi, vat, kažkur yra kažkokie blokai, vat. Galbūt vat, kažkokią metodiką, kad išsigryninti, arba kaip tik net išsigryninti, ko jisai nori šiai dienai gyvenime, nežinai. Vat, būna, dažnai, pavyzdžiui, pas mane labai kai moksleiviai, kai aš dar esu toj, nu, kur mokykla, ta sistema, nu vat, nežinau, ką daryti. Jam geriau, žinai, išeiti kažkur pabūti su draugais, bet vat nežinau ką. Ką žiūrėk, dabar galim, žinai, okay. Galim padaryti, galim net ir lentos nupirkti, okay. Parašim. Nu, bet pradžiai pabandom, pažiūrim. Žiūrėk, pirmas, tai reikia įsiaiškinti, kas tu esi, koks tavo psichotipas. Tu esi tas adata šiknis, ar tu esi kėdė šiknis. Nu, čia mano mokytas irgi taip sako, tai yra tas adata šiknis, kur adata, kaip sako, taip. Vienoje vietoje ir jis pastovi, vat kaip aš. Aš esu grynas, vat tas, kuris... Ten šimtą verslų guliu, tokį Bransonas, Richardas Bransonas, žinai. Taip, taip. Man yra kaifas, aš nieko nepamirštu, aš viską žinau, man nereikia, nu, man yra jėga. Kitas žmogus sako, ne, man nereikto chaoso, man duokit ką daryti, jis nėra blogas. Nu, sakau, generalinis direktorius, pavyzdžiui, Maximus, VP Marketo, ten dar kažko, nu, prezidentas, tai yra specialistas. Taip. Jis įsijai, nu, žinai, valdo, tai yra gerai. Tai čia reikia įsiaiškinti, kas man yra geriau. Ne ką aš norėčiau būti, nes vyrai visi pasakys, aš norėčiau būti verslininku. Reikia žiūrėti, kas tau neteikia džiaugsmą. Vat džiaugsmą teikia. Man teikia tai, kad aš turiu būti vat, reaktyvus, žinai, aš turiu reaguoti, daryti įdomu, man aš pastoju. Tai yra didelė, tai nelengva gyventi. Nes mano žmona, jinai aišku atvirkštinė. Ir žinai, nu man su jas, davai ten da, jinai palauk ramiai, nu kodėl, nereikia, gal rytoj, nes jai reikia nu to, jinai turi savo realizaciją, savo ten, ne, mokinių, ir jinai kaifuoja, va tam, namai, ten šeima, viskas jie taip yra. O man, žinai, visą laiką nabūdų, sakykime, ne. Tai reikia pradžiai įsiaiškinti, pirmas instrumentas. Antras, reikia suvokimą. Jeigu jūs, mes kalbame apie verslą, nes mūsų sistema sukurta specialistam, tai yra va tiem, kurie nukėdė šiknėm. Jeigu jūs nusprendžiat, matot, kad jums džiaugsmas yra stresas, problemos, iššūkės, sukimybė iš kitų žmonės, nuolatos besikeičiančios sąlygos, mokesčiai, visą tai ir jūs sakot, okei, ne problema. Nu, ne problema, o kokia čia tokia? O man visiškai normalu ir natūralu ir nejaučiu streso. Jeigu jūs tokie, antras žingsnis mokinti iš šios profesijos. Nes tai yra profesija, verslas. Duokit savo 5 metus, verslas. Mokintis pradžiai, aišku, labinti save dvasiškai, jo, dvasiškai tai yra mokintis, knygos, nu, visas istorijas, biografijas, keisius visokios, ne, nu, MBA, ALE, nu, toks, kokius metus, manau. Po to iškart pradėti daryti praktikuoti tai. Kioskas, skalbiu LT, Facebookas, turgius stovėti, braškas pradėti, tai yra, prantai, čia kelias nelengvas, bet jis įmanomas. Aišku, lengva man taip mestas, žinai, kaip šlapio skudurį sakyti, nu, jeigu tu ten mokykloje krantuškės nepardavinėjai, tai iš tavęs nebus verslingo. Jo, statistika tokia dėja. Aš statistiką žinau puikiai, žinai, aš tokia dėja, jo, jeigu tu vaikystį nedarėjai, dabar 40, nu, praktiškai nėra galimybių, kad tu darysi. Nu, tiesiog, nu, reikia pripažinti tai. Tai kaifok ir daryk tai, kad tu darai visą gyvenimą. Kaifok. Suras savo mėgimą veiklą, kur tu auksit per karjerą, ne, mėgimą produktą. Yra daug žmonių, kurie ten dirbo samdomą alę, išėjo kažkur kitur, bet ten kas gėlytėm, kas kavinį atidarė, tai irgi toks pats darbas. Yra labai graži istorija, man pasako draugas, aš pats jos negirdėjau, bet dvi moteris išėjo iš banko ir atidarė Vilniaus gatvėje, Vokiečių gatvėje kavinę. Jos bankė dirbo, įsivaizduoji, specialistės grinos.
jis išėjo iš darbo, sako, viskas nusibodo, nenorim, išvažiavo į Italiją, mokinosi kavos įgūdžių, viso to pusę metų gyveno, grįžo čia ir 2 metus prisiskolino ten pinigų. Nu, aš sakau, aš tik perpasakau, kokią man pasakoja. Čia darysi drąsit, aš nežiūrėjau interviu, bet aš tokių modelių žinau, bet jis mato lietuviškas, o dar realus, lietuviškas ir moteris ne 18. Nu vis tiek jau, turbūt ir šeimas turi ir viską, nu mes matėm, labai fainos malonios. 2 metus, jis sakė, tik po to pradėjom uždirbti. Tai kiek žmonių tai atlaikys? Visi galvo versas, tai yra taip, o šitais podeliais pradavinėsiu, visi pirks, aš nieko nereikia, tai puslapį padariau, reklamai ten 100 eurų ir man ten 1000. Tai naivu. Todėl reikia būtinai pabandyti, kad ar tais pačiais padeliais. Pabandyti, duoti savo 2, 3, 5 metai. Statistika, pavyzdžiui, aš labai gerai statistiką žinau apie verslą. Pirmas verslas niekada nepavyksta, 100%. Statistiškai. Bet už tą 5-6 garantuotai pavyks. Statistika. Sazduoji? Tai reiškia, visi aišku norėtų pirmą ir paskutinį ir iki galo, ne? Microsoft'ą sukūriau ir visai, jo, kiek jam, 20 metų. 3-5 Microsoft, nu, Microsoft'ai, paskui Google'as, paskui visi tie. Bet dėja, čia yra 0,001%, o statistika tokia. Man irgi taip pat, ką aš nedariau, nu tai žinai, ne vieno kažkai milijoną nepastačiau, žinai, nu aišku, gerai, Lietuvos rinka, ten, lalala, lubos, jo, okei, okay, tai pas mane daug įmonių visada, nes yra tam tikros lubos, žinai. Todėl auginti save kaip verslininką. Tai yra įgūdžiai, vertybės, jos skiriasi nuo paprastų žmonių totaliai, atsisveikinti su to tokia ramybė, kad va čia šeima, savaitgalis, 6. Pamirškit iš karto. Ir jeigu tai stresas, o tai iš karto matosi žmonių, iš karto galiu pasakyti, ką jis galvoja, kaip jis planuoja. Jeigu jis galvoja apie atostogas, jis žiūri 6 valandą laikrodį, viskas, pamiršk, tu ne verslininkas. Tu dirb mėgimą darbą, surask mėgimą veiklą. Nu ir viskas. Taip, šitas yra momentas. Žinai, aš kartais, kai save pajaučiu, žinai, kai išvažiuoju pokalbius filmuoti ten su žmonėmis susitikinė, žinai, reikalai kažkur aš. Taip kartais būna pas mane dienų išvažiuoju 8-9 ryto ir taip grįžtu vakare, kokią 9-10 vakare ir taip galvoju. Nu, blemba, manęs nevežtų, jeigu aš dirbčiau, žinai, samdomą darbą ten kokias 8 valandas ir tai teko, žinai, daryti, tai tikrai teko daryti, bet aš nuo to nekaifuodavau. O dabar aš 12-14 valandų galiu kažkur išvažiuoti, bendrauti žmonėmis, filmuoti pokalbį, sukoti savo laiką. Bet nekyla klausimo, pasirinkimo, ar man dabar jau 6 ir važiuoti namo pažiūrėti serialą, ar ten pabūti su merginą, ne, ar taip toliau. Nėra, nes tu nori realizuoti savo potencialą, pažiūrėti, ką tu gali šiame gyvenime. Todėl tu laimingesnis čia. Ir tu supranti, o kiti žmonės yra, jie neblogi. Ir aš, tarp kitko, visą gyvenimą pavydėdavau jiem. Gal ir dabar pavydžiu. Nes tai yra, nu, žinai, man su mano potencialu, aišku, tai daug lengviau iš karto užlipti, atsirasti įmonę ir užlipti vadovo poziciją ten per porą metų. Ir kaifok, gau gerą atlyginimą, ten automobilį, kompiuterį, žinai, visokios ten garantijos ir tuvo. Bet, nu, man neįdomu. Man aš užmėgau ofise. Jeigu aš ofise sėdžiu, aš 12 valandą, aš negaliu. Nėra tokios veiklos. Oficinės man, kad aš neužmygčiau. Viskas aš. Šiek dar versle labai yra vienas svarbus dalykas ir noriu dar apie jį paliesti, tai rizika. Kiek yra svarbi versle rizika, rizikuoti, daryti kažką tokio? Nu, kiek tu matai, arba tu sufokusok mane, nes matai, tu labai tokius plačius klausimus, aš labai daug suprantu. Man rizika yra nieko nepabandyti palikti po savęs. Man yra rizika nerašinėti šitą interviu. Man yra rizika tokių dalykų, kuriem žmonėm kitiem normalu. Rizika visi suvokia tai paimti, parduoti būtą ir investuoti verslą. Bet tai čia kokia ta rizika, žinai, tu gali supranti, tu tiesiog pagalvoji, jeigu aš tai prarasiu, ką aš darysiu? Nu, jeigu sakai, aš negaliu to savo leisti prarasti, nu, tu nedarai to. Aš irgi, žinai, nedarau tokių investicijų, kurių aš negaliu leisti savo prarasti. Nu, taigi čia irgi logika, yra šeima, yra žmonės, aš turiu pasirūpinti. Tai 5 įmonėm ir taip toliau, aš visur atsakingas, aš vis tiek galutinis tas sprendėjas, kuris visus traukia, žinai, ir aš nekarto mane įmonė ne viena nebankrutavo, niekada nekarto nebuvo kažkokių konfliktų, aš niekada nebaudžiu, kiek aš nedirbęs, aš virš 200 verslų visokių ir susikūręs, aš niekada nebaudžiu jokio žmogaus už pinigų, niekada. Tai yra netitinka mano vertybėm, principam, žinai. Ar jam reikėjo art? Taip. Žinai, ar jam ten buvo lengva? Ne, kaip ir man, žinai. Todėl labai platus klausimas, supranti riziką. Aš, man asmeniškai yra daug daugiau rizikos yra nerealizuoti savo potencialą. Jo, bet man taip pat pastebėjo, iškart, nes matosi, kokia tu esi asmenybė, žinai, susiformavęs, kaip tu save suformavai, kad tau rizika yra tame. Žinai, mano klausimas galbūt labiau buvo susiję. Tu sufokusuok man. Žinai, kur ties finansai, žinai, žmonės bijo. Ar man čia rizikuota 1000, žinai? Galėpi būdinti žmogų, koks tai yra. Koks tai yra? Nusivizduok, žmogus, tarkim, dirbo, jam 3-5. Jis visą laiką dirbo tam pačiam darbe 10 metų, taip. Po univero. Taip. Pavyzdžiui, darbas vadybinis, koks nors kokia įmonė. Jis pažiūri tą vadovą, tokį kaip aš, kuris ten, va, toks, jis galvoja, klausyk.
Universo nebaigęs, aš ne, aš 4 įstojau mečiau. Jo, įsilavinimą turi, ten rašo su klaidom, ten ta. Aš kaip, jis sako, aš ir kaip ir geresnis už jį. Nu, protingesnis, taip mano. Ir jis sugeba, ir man čia aiškina, ir aš dirbu. Dabar aš išeisiu ir sukursiu tą verslą pats. Tai 99.9, kad jis žlugs. Po 5-6 bandymo, ko žmonės nedaro, be, mažas niuansas, jie nedaro. Jis sako, verslas ne man. Jis visiems, kurie nesustoja. Prisimenu, kai mes kalbėjom, nėra žmonių, mano ir gilus įsitikinimas, nėra žmonių, kuriem nesiseka. Yra žmonės, kurie liovėsi bandyti. Taip. Nu, simple. Taigi čia ir yra tas dalykas, todėl, va, prašau, tada ten negalim investuoti. Jo, momentas, žinai, yra mokykloje tokie, žinai, vaikai, ketvirtukininkai, penkietukininkai, žinai, tokie hiperaktyvų, žinai, mokytojai sako, tu nieko nepasieksi, žinai, dažniausiai gyvenime. O, Tau reikėjo lėktuvo padaryti skrydį? Jo, nu, bet nenutrūko. Jo, tai, žinai, yra tokie, toks, kaip pasakyti, tokia tam tikra grupė, žinai, vaikų, kur ten ketvirtukininkai, penkietukininkai, šešietukininkai, kurie nelabai kreipia, žinai, mokslus, bet tokie eina per gyvenimą, kažką bando daryti, žinai, kabintis ir mokytis, sako, tu niekada va to nepasieksi. Ir kiek žiūrint pagal statistiką, tie, kurie mokinosi dešimtukininkais, jie dažniausiai tampa tie labai tokie, kurie sėdi, žinai, kėdės ir nurodymus tam tikrus vykdo. Bet tie žmonės, tie vaikai, tie, kurie išsiugdė, žinai, tokie visiškai laisvi, kažkokie su svajonėmis, su giliom, jie pagal viską, jie geriau toleruoja tą, žinai, riziką ir pagal statistiką, žiūrint, kiek yra realiai milijonierio pasiekimų, tie, kurie net nebaigia galbūt mokyklos, aš žinau labai sunkiai. Tai vat norėjau ir klausimą, dėl ko. Yra du dalykai tokie, kodėl dviejutukininkas, nu, mano ten kažkai 5 balo sistema, dabar 5-tukininkas, bet iš tikrųjų 10 balo sistema. Taigi tie, kurie blogai mokinosi, jie jau mokykloje ieškojo sprendimų, tai yra nusirašyti. Taip. Kaip įsisukti egzaminę. Tai yra, jie suformavo, jie išmokino save suktis ir kaip pataiko realų gyvenimą, jie sukasi. Būtent, nes to todėl visi žmonės, kurie bando būti išsiugdyti teisingi, tai yra daryti, ką jums sako, jie puikūs specialistai ir labai gerai tokius imkite. 10-tukininkus imkite pas savo įmonę, suformuokite jam ten geras darbo sąlygas ir jis dirbus atsakingas ir gaus premiją. Viskas ok. Bet verslo jis nepadarys. Ir kaip jis sako, kas sukūrė verslus? Tinginiai. Tinginys ką reiškia? Pats nenori daryti. Bet nereiškia, kad jis kažką apgauna. Jis tiesiog moka kitiem pavadovau taip, kad jiems nereikia nieko daryti. Ir sako, žinai, liftą sukūrė, automobilį, nu kaip pavyzdys. Tai čia, čia statistika, čia ne mano išmislas, čia yra statistika, nes analizuoja, universo nebaigė, blogai mokinosi, hiperaktyvus, ten beleka, bet jie priprato suktis. Jie gavo tos įgūdžius, o tie įgūdžiai realiam gyvenime reikalingi. Dešimtukininkai, kur leiraštukas, 5x5 ir visi tai gyvenime nereikia. Nes gyvenimas nuolatos keičiantis. Jisai bach, keičiasi, žinai, šokas. Ir žmogus, tai kaip, tik man sakė, tai bus. Man sakė tą. Op, iš darbo atleido. Op, ten politinė sistema pasikeitė. Op, ten sienos. Va, buvom Lenkijai, buvom Rusijai, dabar mes Lietuviai, buvom ten kažkada vėl kažkur, ne. Mums priklausė didelį plotą, Lietuvai, nu, apie valstybę. Sienos keičiasi, miestai keičiasi, kalbos keičiasi. Nu, tas daug kaip sunku. O tas, kur apsukrus, sako, ką? Aš visą kaip gyvenau. Strese, sprendimų ieškojame. Nes dažniausiai, jeigu verslininkas, nu, tas ypač toks, žinai, kur visada laisvas, ne dešimtukininkas, kur jisai praras verslą ir iškart galimybės ieško, žinai, kaip sakoma. Nu, žiūrėk, nori testą. Okay. Norit visiems testą dabar. Čia vat gaila, aš tai jeigu vedu tokius laivus, tai, žinai, ten komentarus žiūriu, bet tik to. Tai žiūrėkit jums testas dabar. Jeigu jums reikia pinigų, ką jūs darot? Nu, yra du variantai, jo? Ką jūs darot? Einat ieškoti darbo, ar einat ieškoti galimybę užsidirbti? Ir čia atsakymu, čia testas paprastas. Aš iš karto einu iškoti užsidirbti. Aš neinu iškoti darbo. Aš suprantu, kad ten maitičėjimą reikia, labai pinigų. Irgi eičiau iškoti siūlyti savo kandidatūrą kažkur. Ieškai, darai viską, bet kitam žmogui net neina į galvą eit bandyti užsidirbti. Jam darbo, pinigų nėra, reikia darbo iškoti. Nu, va čia to irgi, nu, tokie paprasti klausimai, jie, žinok, padeda identifikuoti save. Ir va, žinok, čia žmonėm dabar irgi iš dalies mane patinka, žinai, visi nori savo verslus, taip toliau. Fainai, tai realizacija, viskas, bet tai čia, nu, atsivaizduoju, tu pradėjai daryti tai, kas ne tau. Kas bus, visi nelaimingi, žinai, ir jo, čia niuansas, bet to galima išmokti. Žinoma, Jevgenijau, čia einam jau šiek tiek į pabaigą ir ką norėtum realiai, va dabar žiūrovai žiūri, kiekvienas, žinai, žiūri va dabar tą video, ką va pasakytum iš verslo tematikos, jeigu realiai tai būtų tavo kažkoks paskutinis žodis, ką perteiktum šitai auditorijai, ką norėtum pasakyti jiems? Mokintis, dar kartą mokintis, iš tikrųjų, supras savę, nes pagrindinis dalykas, mano mokymai visi, mes dabar universitetą daro metinį, ne,
tai bus metinis, kur viską praeini, kad tu po metų viską žino. Tu jau maždaug turbūt 8% praėjęs mokymų žinosi, ką nori veikti gyvenime. Ant tiek, ten testai, asmenybės, visą tai. Ką tai reiškia? Kad pirmiausia, mes turim įsiaiškinti, kas aš esu. Nesvarbu, tai suformuotas, nesuformuotas, tai nesmė tame, kad aš ten bijau, nebijau, čia yra laikina. Šiandien bijau, rytoj pabandžiau, jau nebebijau, nereikia tai žiūrėti. Aš nedrasus, aš negaliu pasiryžti, nu, tugi net nežinai, ar tu, gal tu teisingai, kad tu bijai. Sakim, bijau, va, turiu 10 tūkstančių, bijau investuoti verslą. Gal gerai, kad tu bijai, nes tu prarasi. Gal reikia žinių, nu, kaip tu sakei, pradėjai nuo ko investuoti save. Knygos, taip toliau, nebūtinai sakau, pas mane tai mokintis, ne, bet esmė tokia, kad pradėti lavinti, suprasti save. Ir tada čia vienintelis patarimas, nu koks dar būtų patarimas, tai pirmiausiai įsiaiškink, sužinok. Ir kai tu sužinai, pas tave garantuota sėkmė bus 100%, nes verslas, karjeros, santykiai turi visas technologijos algoritmus. Automobilį vairuoti išmok galima? Galima. Taip tobulink gali savo įgūdžius ten iki ten pasaulio čempiono, bet iš esmės technologija ta pati. Verslas ta pati, karjera, jeigu daro dirbat, irgi tas pats, kas yra komunikacija, komanda, toliau reiškia, reikia žinių. Toliau antrą žingsnį, bandykit. Nesvarbu, ką aš pasakiau, kad jūs nieko nemokat, nežinot, neskaitot knygų, bet bandykit, nes patirtis geriausias mokytojas. Nebandysit, lauksit, irgi tai pasakysit, nu, nuo 3-5. Vaikai išauks, pabaigsiu universitetą, išmoksiu, praeisiu kursus, dažniausiai tai niekada. Bandykit, bet tiesiog, nu, atsargiai. Bandykit. O daugiau, nu, ką aš žinau, ką čia patarsiu. Neįsivaizduoju, aš žinai, kaip yra, koks dalykas. Man gal lengva kalbėti iš to, ką aš suprantu, žinai, kiek aš praėjau, žinai, ir man nesudėtinga įlysti galvą žiūrovams mūsų, žinai, ir atsakyti. Kažką žinau, sako, kad, tarkim, o, tai to fainai, tu gimėjai, toks tu talentingas, ir taip toliau, žinai, bet jie nėjo mano, nu jo, nu žinai, jie nėjo mano kelią, kaip tai sako, neapsidėjo, buvo mano batų, ne? Ir dėl to čia toks dalykas. Bet žinot, kas yra, kodėl aš transliuoju visą tai ir kaip palikimą palieku, ne, daug video, kodėl, kad pamatytumėt, kad aš esu toks pat kaip jūs visi. Ir dar tarp kitko, starto pozicija mano buvo net prastesnė, nebuvo interneto, nebuvo, buvo vizos, jau negalėjau keliauti, dabar ten tie lėktuvai, ten po 20 eurų gali skristi, kur nori pasisemti patirties, nemokamos konferencijos, YouTube'ai, Google'ai. Tiesiog jūs turite absoliučiai kitokios galimybės realizuoti savo potencialą negu aš. Investiciniai fondai, nu, nieko nebuvo, kai aš pradėjau, nieko nebuvo. Ir jeigu aš toks glūšas, durnas, iš Kauno, paprastas, besilavinim, be nieko galiu turėti 5 įmonės, keliato pasaulį, keis pasaulį, tai ką pagalvokit, galit jūs? Tugi gali daug daugiau. Ypač, jeigu tu pradėsi anksti. Tu pradėsi anksti. Reiškia, tu garantuotai gali pasiekti visą, tu dabar, kai įsivaizduoji, tai yra maksimum 5 metai. Dabar tau atrodo, tai nerealu, bet 5 metų tiesiog padaugiant turėtum dabar savo tikslus, x10. Ir tu greičiau negu per 5 metus, bet 5 metai viskas, tu net neturi toliau, neturi vizijos, ką tu gali. Jeigu, aišku, tu viskam sakysi taip, tai, žinai, teisingai judėsi. Taip pat visi, kas mus mato, sakau, jeigu aš tai galiu, ir dar galiu ir pamokinti kitus, nu tiesiog, žinai, tai nu, jūs kosmosą galit, visi kosmosą. Aš turiu mokinių, kurie viskam sako taip, ten 2 metai tokie kosmose, kad aš sakau, ne, aš norėčiau taip aukti. Ir tu pats vinti, ne, progresą kokį. Todėl skūstis. Oi, nevalia. Ir todėl, draugai, tik pirmin. Viskas jūsų rankas. Jokiem, kur tave galima rasti, realiai? Nu, iš tikrųjų, gal pasakysiu, ne, vis tiek įdomu, kokias tas veiklas vykdo. Tai pirmas, tai mano iš mokykla LT, tai yra online universitetas. Tai yra kursai internetu, tai yra emocinis intelektas ir psichologiniai testai, kuriuos aš viską pats sukūriau. Čia nėra to lygio mokymai, kur ten, žinai, paskaičiau 10 knygų, išzubrinau kažką. Ne, ten yra viskas gyva, tikra, klausimai, atsakymai. Online, kodėl, nes iš 24 šalių mokinasi žmonės, tam, kad būtų patogu jums. Antras yra mano palikimas, tai yra jocernis.lt, mano kaip asmeninis brandas. Tai yra nemokamis paskaitos, nemokami video, nemokami straipsniai ir taip toliau, live ir tokie visi kai dalykai. Tai yra palikimas, ką aš paliksiu, kad nu, žmonės, kurie eina to keliu, žinotų toliau. Yra pas mane tapmatomas kompanija, tai yra marketinginė kompanija. Nu, jinai dar, mes neatidarėm UAB, bet mes tą vykdom, tai yra reklama, marketingas, trafikas klientų, formuojam visokius verslus ir esam daug kam sukūrę, ten viską papasakosim, pasigirsim, mano mokiniam daug labai sukūrėm verslų, kurie veikia, kurie nieko nemokėjo, kūrė, nes aš tą moku, aš esu kreatorius, žinai, aš viską spėju, man tai patinka. Aišku, ne visiems pavyksta, nes reikia eiti, bet iš esmės, nu, toliau Alianso partneriai, tai yra mentorystės platforma, kurie žmonės ne tik nori žinių, bet jie nori būti tarp tokių pačių, tai yra bendruomenė, nu, sakykime, tokia, kaip bendra tokia, žinai,
kur galima ir užsidirbti, ir kur komanda, ir būti mentorius kitam, jeigu tu daugi. Toliau pas mane yra dar vienas toks, galima pasakyti jo, Danguel, tai aš kodėl nemėgstu pasakyti, kol tai iškuveikė, mes jau pradėjom gauti klientus per mūsų. 3 mėnesiai mes jau gaunam klientus, Danguel, tai yra aplinkos priežiūra. Toliau aš esu CMO, tai yra Chief Marketing Officer, AVAX Co. UK, tai yra tarptautinė finansinė kompanija ir aš turiu kitą tikslą, kitiems metam tikslą padaryti trafiką 1 milijardą žmonių į jų kompaniją. Turiu marketinginį planą, jis ten, aišku, kainuoja ten netoli 10 milijonų, bet aš turiu tą ir mes dabar derinam tas investicijas, tai yra dar ten. Užteks? Tai vat, kol kas tiek, manau užteks. Tai vat, tiesiog iš ko jūs mokintumės, ką jūs žiūrit dabar, ir tai yra realu, ir jeigu kažkas galvoja, nesąmonė, jis ten šneka su akcijom, toliau, nustokit klausyti tarakonų, kurie čia sėdi, paimkite ir mokinkitės iš realių žmonių, ieškokite, jų yra. Ieškokitės pradžiai nemokamai, po to mokamai, po to patys, po to jau suprasit, kaip mokintis, tai tiesiog judėkit į priekį, viskas yra įmanoma. Ir mes jūsų paslaugom. Tokie kaip mes, kurie filmuojam, a ne? Ačiū tau labai. Ačiū, kad atėjai. Ačiū, draugai. Iki draugai, ką? Pašėrinkit. Jo, pasidalinkit. Ir iki.